Kokia jūsų įžvalgas Šalkovskio trauma dabar, kur patyrė iš Pauliukevičius? Žinai, žmogus prisišūkė, nes Pauliukevičius sako, aš tau, žinai, dar taip kalbėk, aš tau trenksiu žuvį. Ir toks tu kaip jau įspėja prieš, policininkas prieš šaudamas, panaudodamas šaltą ginklą, jis pasako, kad aš, žinai, įsitraukiu šaltą ginklą, aš tai panaudosiu ir, nu tai atliko. O tas faktas, žinai, kad tai padarė truputį, gal vis tiek ribą jo perlaužė, bet, žinai, išsišaukė. Aš manau, nu jis prisišaukė, nu taip negalima kalbėti, taip negalima žinėti ir tai jau tiesiog gal palėtė tokius, žinai, skaudžius, suvirpino jausmus, kur, nu jau ten jisai, žinai, net išjungė tą protą ir davai ateik čia, žinai, čia ir dabar. Vėl dėl... Bet vis tiek Kutmos apsauga irgi to negalėjo užtikrinti pilno. Tai taip jisai, pavyzdžiui, iškart sureagavo, žinai, kad jau stojasi ir jisai pats irgi, nu, ėjo link to. Bet tiesiog ten taip greitai vyksta, kur, žinai, nu, čia ir dabar toks, op, tai bum. Žinai, wow. Ir, kaip ir visi stebi, žiūrim. Kaip man turėtų būti irgi nuobauda kokia nors kaip... Aš manau, kad turėtų, nu, nes vis tiek žmogus, nu, vat, prisižaidė. Taip, nu, jisai prisitraukė, tai. Bet, nu, ne, aš esu tas teisėjas, ne man teisti. Tiesiog, nu, vat, kažkoks toks, tai turėtų būti jam pasakyta, kad, nu, vat, nu, taip nesidaro irgi, žinai, kad, nu, taip nekalbėk su savo oponentu. Tas, nu, visiems aišku, kad nesmurtau, žinai, neringė, bet irgi, kad, nu, va, taip, nesišau, žinai, nešauk ant kito. Bet jeigu, pavyzdžiui, Dirkstis irgi būna momentų, kai jis irgi pasako, ten ką nors kebliai, bet, nežinau. Gal ne tiek, Dirkstis tai toksai labiau, nu, va, jo, taip kažkaip dar subtiliai ten pamėto tokių bairiukų, kur praeina, praslysta ten kažką, žinai. O ten jau taip konkrečiai, kur vieną po kito žeria ir toks, žinai, kur tu, nu, malko, žibalą numies pilė ir toks, nu, žinai, bet. Nu, aš kiek pasiliau, Dirkstis labiau, jisai aukštai apie save kalba, jis apie kitą, nu, kažkiek ten atvaiki tam tikros ribos pažinka apie kitus, o apie savęs, ne tik tai sako, kad ten kitus provokuoti, jisai tik tai. Nu, žmogiškumo ribose. Vis tiek, nu, jisaigi turi tą savo kaukę uždėjęs, kad, nu, tikrai, va. Sveiki visi atvykę į Success DNA, su jumis nauji veidai. Aš esu Karolis, mano kolega Augustas ir čia yra Žygimantas Kiudelis. Tai šiandien kalbėsim apie gyvenimo stilių, sportą ir sveikatą. Ir, ką žinau, pradedam nuo klausimų. Nu, vienas svarbesnių klausimų. Taip. Jūs vis tiek vadina šamanu. Manau, aišku, kodėl, bet kaip jūs galite vertinti, jeigu pavadinti savo gyvenimo stilių? Harmoningas miestietis. Vis dėlto aš dar, žinai, mieste gyvenu, Kaune. Ir kad ir kaip norėčiau išsikrausti ten į gamtą, į mišką, bet dar šiam gyvenimo etape laikotarpį su miesto žmogus. Ir bandau tą miestą atrasti irgi balansą, pusiausvyrą tarp dienos ir vakaro, tarp ryto aušros ir vakaro. Tai bandau tą subalansuoti savo gyvenimo būdą su gamta mieste. O kalbant apie gamtą, kas labiau patraukė iš pradžių? Gamta ar sportas, kas pirmiau atsirado jūsų gyvenime? Nu, mes esam gamtos dalis, tai manau, kad tiesiog su vyru atėjau gamtos dėka. Tai, o sportas atsirado mano gyvenime paauglystėje. Ir paauglystėje pradėjau sportuoti taip jau intensyviau save laužyti, spausti, o į gamtą taip visiškai nerti ir į mišką varyti vienam, kad, nu, va, taip be draugų ir tiesiog su medžiais pabūti, gal 20, tik tada atėjo tas 20, manau, kur iš savęs, jau ten ne tai, kad mane kažkas nusiveda už rankydės, bet aš pats noriu taip pabūti. O nuo jauno amžiaus, kokio sporto, ką užsiminėjot iš pat pradžio? Futbolas. Stumbrė žaidžiau Kauno ir dar Garliavoj. Ten toks buvo nuotykis, įdomus istorija tokia, kad žaidžiau FK Garliavos klube ir man ten gan gerai sekėsi iš tikrųjų ir tada pabandžiau, perėjau, nu kažkaip man pakvietė į Stumbro komandą Kauno. Ten tokia buvo labai stipri iš tikrųjų ir ėjau per 2 treniruotės, per 2 klubus. Ir pribrendo prie to, kad aš labiau į Stumbro ten varžybas ir žodžiu susitinka 2 komandas ir aš už jas abidimo kaip ir žaidžiu. Ir žinai, treneriai, kaip čia supras, žinai. Ir aš pats pasimetęs toks, nu, kad pribrendo, išdaviau savo pirminį klubą. Žinai. Ir treneris labai ten toks, nu, Žygimant, nu kaip tu taip gali sugrįžti pas mus, nu, vat. Ir aš iš to pasirinkau
ką manęs prašė, bet ne ką aš viduj norėjau, nes aš viduj norėjau likti geresniai komandai, toj vat, Kauno rinktinės komandai, bet pasirinkau, nu, vat, trenerio tokio kaip ir, vat, mes tai išauginom, žinai, tu čia būk su mumis. Ir galiausiai grįžęs, aš pradėjau mažiau lankyti treniruotės, man kažkaip demotivacija pasidarė vien dėl to, kad kokia erdvė ten buvo, kokia, nu, vat, kompanija, ir nors ten mano draugai, bet tas kolektyvas, nu, ne taip treniravosi, kaip, vat, Kauno rinktinės komandai. Ir per metus mano lygis sumažėjo, mano duomenys, ir aš kažkaip atsitraukiu iš vis nuo futbolo. Toks buvo bum. Tada dar paauglystė, spogai, dar viso kito tokio, žinai. Ir tuo metu brolis pradėjo lankyti sporto klubą Titanas. Tiksliau tariant, jau 2 metus lankė. Ir kažkaip galvoju, nu davai pabandysiu, žinai, toks, kur aš nei agresijos ten turėjau dar kažkur, bet tiesiog, kad, nu, vat, važiuojam, žinai, kartu, abu į treniruotę, važiuojam. Ir taip visiškai ramiai ten kažkur šešėlį sportavau, net, nu, taip paprastai. Ir po 2-3 metų, vat, turėjau pirmas varžybas Šančiuose, gintariniai piršniai, kur dabar irgi beje vyks varžybos, tai, nu, va, tą patyriau, ką reiškia kaltis, reiškia kovoti. Ir tas va jausmas, nu, toks šaltas prakaitas, toks jaudulys, nu, wow, kaip jis augina, kaip jisai kažkaip psichologiškai, mentališkai ir už save, kad pastovėti, nu, bet iki galo, nepasiduoti ir eiti, tai tokį gavau pirmo šoką ir tada galvoju, visai įdomu, žinai, toks geras jausmas, po kovos toks išlipi iš ringo, wow, taip, žinai, galiu dar. Ir, nu, vat, kažkaip užsikabinau. Mhm. Mhm. O kalbant vat, va, apie kovos tą šaltą prakaitą, kokios emocijos būna prieš einant į ringą, vat, stresas, ramuma, nieko kaip tai galvoju nėra. Ir vat, va, kovos metu kaip viskas pasikeičia. Jaudulys, iš tikrųjų, vidinis jaudulys tai labai jaučiamas toks kažkoks. Atrodo, kūnas tai ramus, bet širdis, nu, jaučia, kad kažkas bus. Kad, nu, vat, toks įvykis, kuris tau, nu, kažką pažadina. Ir tada tu gali tai išnaudoti ir, vat, leisti jį, kad dar labiau prikeltą vidinį žvėrį ir toks, žinai, tai pasirodyk visom spalvom, kuriuom gali, žinai, tą išlaisvinę. Ir aš stengiuosi išjungti protą prieš ringą. Nu, kažkaip visiškai paleisti jį ir kuo labiau, o tą vidinį savo jauduliuką kaip tik taip, nu, pažaboti, kad jisai pasitarnautų man, o ne prieš mane. Kad man kūnas nesustingtų ir nesukėtėtų, o kaip tik atsipalaiduotų ir tiekėtų. Kaip tada jūsų asmeninis gyvenimas pasikeitė nuo pirmos kamos UTMA? Merginų gal daugiau pradėjo rašyti, gal kažkas dar. Dėmesio iš tikrųjų tai susilaukiu daugiau, bet va, tas gal atsidavimas, žinai, dar labiau į šį sportą kažkaip, nes tiesiog supratau, kad, nu, reikia daugiau darbo įdėti, norint gauti rezultatą, teigiamą rezultatą. Tai toks, supratau, kad, nu, per mažai aš darau šioj kryptyje, o, nu, va, laimėčiau. Nes va jaunesnis Brižinskas, Artūras, jisai, nors ir už mane jaunesnis, bet, nu, va, man parodė, kad jisai žymiai daugiau atsidavęs ir, nu, įdėjęs darbo ir tai, va, nulėmė, kad jis laimėjo. Nors man atrodo, kad aš fiziškai va čia stipresnis, standesnis šitų, bet jis tiesiog, žinai, ant tiek, va, toks, kad, va, ir pralaimėjau, tai toks supratau, kad, nu, reikia atsiduoti, reikia varyti, reikia kiekvieną dieną nepaleis, kad ten, o, čia 2 pasportau, dabar 3 galiu pailsėti. Ne, 5 dienas per savaitę, net ir 6, ir sekmadienis tik šventa, kad tu leidi savo visiškai atsitraukti. O vat, va, turit kokį nors atva specialų, kai jau žinot, kad reikės kovoti prieš kažką, turit specialų pasiruošimą ar palaikot vat, va, įprastų treniruočių grafiką, tai nieko nekeičia. Aš klausau savo trenerio Mariaus Misiūno. Ką jis man užduoda, tą aš ir darau. Tai yra paprasčiausia ir veikia man. Tai šiuo metu aš 1, 3, 5 su dviratuku arba minimą iš ryto, 2, 4 mes su sporto klubu Titanas einame į Sport House, kur va, turim su Žiliu, nu, tokias kaip ir asmeninės koordinacijos bei greičio lavinimo treniruotės, o nuo 1 iki 5 pusę 7 grupinės treniruotės, kur technika ir sparingai, kur grupėje padirbi, kad, nu, viens kitą pajausti irgi, ką reiškia partnerį, suprasti. Tai tokį. O kalbant apie patį Marių Misiūną, pertraukiam,
jūsų santykis su treneriu. Mm. Žinom, nu, aš asmeniškai žinau, kad jisai irgi mėgsta tas arbatas, ten savo tuos, čia pavadins, keistumus savotiškus. Mm. Koks santykis būtų su treneriu pas jūs? Augantis. Manau, toks viens kitą mes supažindinam ir apšviečiam. Nes jo kelias irgi labai platus ir įspūdingas. Iš tikrųjų, nu aš tiek daug iš jo pasimokau, kiek ir manau, kad, nu, vat, jis iš manęs to tokių kažkokių, va, keistumų. Nes aš jam toks nematytas, neregėtas veikėjas. Ir mes kažkaip, va, taip įdomi sinergija tarp mūsų. Tos dalybos tokios, nu, vat, viens iš kito pasijuokiam. Ir džiaugiuosi, kad galim pasidžiaugti vienas kitu, kad turim tą santykį ir norim bendrauti. O manote tuo, kad jaunuoliui, ant kiek svarbus tas yra santykis su treneriu? Ar tiesiog jisai turi būti kaip antras tėvas, ar treneris dabar, nesiprastai, dabar treneris yra treneris, kuriam tu moki tiesiog pinigus ir jis tave treniruoja. Anksčiau, kai aš, pavyzdžiui, sportavau, treneris, tai būdavo tau kaip antras tėvas, jisai galėjo ir parėkti ir taip toliau. Taip, Nuomonė, kaip turi būti. tikrai taip, aš tikiu, kad toks būtų tėviškas jausmas, nes vis tiek tai yra vyresnis žmogus, kuris tau atstoja tą tokį tėtį. Ir, nu, turi išsilieti, nu, kaip vis skirtingų emocijų tas spektras, kai pamatai, tada ir pasidaro tas natūralu, tas toksai, kad, nu, va taip yra, va tas tikros emocijos, o ne kažkokios paslėptos ten, ar, nu, pagražintos, ar kažkaip, nu, tyliau pasakoma, vien dėl to, kad va čia tavęs neįžeisti, kad čia tavęs nesužaloti, bet kaip tik, nu, va ta tiesa, atvira tiesa ir yra šviesa. Tada turėjau klausimą, kokiu tikslu jūs ruošitės iš viso UTME kovom, ko jūs tikitės iš to? Iš tikrųjų, paties mano įsicentravimo, augimo, tai mane labai sustato į tą tokį centriuką, vien mano maistu, sportu ir miego režimą. Nu kažkaip viskas taip čiukšt. Ir realiai, jeigu kūnas, sveikam kūne, sveika siela. Toks yra lotyniškas pasakymas ir, nu, vat aš labai jo tikiu, nes kai mano kūnas įgauna tą tokią varžybinę formą, nu, wow, man kaip aš skraidau, kaip aš viską gyvenime džiaugiuosi, o kaip tik tai atleidžiu va, sportą ir kovos menus, man kažkaip ir, nu, va, tos emocinės bangos kažkokios tokios ir aš jau tą gyvenimą netaip matau ir tiesiog labai nuslūksta. O dabar va taip sekasi visai toliau, traukinuką be sustojimo varyti ir labai džiaugiuosi, kad, nu, va, vis dar plečiuosi. O, vat, va, jūs vis tiek artimas esat gan, tai iš savo perspektyvos, kaip galit pasakyti, vat, va, kaip jaunam žmogui pasiekti savo sėkmės, ne tik sporte, bet aplamai gyvenime? Aš tikiu, kad mes kiekvienas esame gamtos dalis, tiek tu, ir aš, tiek tu. Tad, nu, vat, atrasti tą santykį su savim, su aplinka, tai, kas yra gyva. Nes, nu, va, šitas stalas, jisai iš tikrųjų savotiškai irgi yra gamtos dalis. Tai gal ne toks, kuris kvepuoja, kuris alsuoja, bet va, gal apsupti savo erdvę, nu, va, tai, kas yra gyva, tai, kas santykių kuria, kas tau, nu, su kuo tu jautiesi artimas. Ir tai gali būti net ir puodelis koks nors, bet tu supranti, kad jis tavo, žinai, jis toksai, tiksliau, net tavo, kuris tavo artimas. Jis ten padovanotas iš močiutės, ten wow, ir tu žiūri geri ir tau, eik tu savo kaip širdžiai gerai, žinai. Ir tada pasijaučia tokia gausa, kad tu viskas, kas aplinkui tave, viskas tau tavyje. O kaip jūs minėjot, kad jūs 20 patraukėte į mišką. Kaip jūs iš viso sugalvojat nukeliauti ten? Susapnavot? Ne, mano gyvenimo kelyje labai gelbėjo ir gelbėjo sesuo, Austė. Jinai, nu, vat, anksčiau nuėjo į tą mišką ir jinai iš tikrųjų man parodė, kas yra tas miškas, žinai, apie ką jisai. Tai, nu, vat, iš tikrųjų tai taip, sesuo man apšvietė man tą. Iš kur daugiau pamokų įsinešėt gyvenimo? Ar va tai, kai sportuojat, ar tai, kiek praleidžiat gamtoje laiko? Kas geriausias jums yra mokytojas?
Arba iš kiekvienos tos lyties, kokios yra geriausios pamokos. Gal taip bent lengviau atsakyti. Geriausias smūgis iš kiekvienos. Nu, geriausias smūgis tai atsidavimas. Tiesiog besąlygiškas. Žinai, išjungia protą ir, nu, davai neriu. Ir net tą maišą, kaip, pavyzdžiui, kartais muši, žinai, kur būna dienų, kur muši ir kažkur užsisvajoja, nu, išplaukia. Nebūni momente. Bet jeigu tu taip visiškai kategoriškai būni su maišu, tu toks, wow, ir jis tau tampa pats geriausias smūgis. Pats toks, tuš. Jeigu tu išeini į mišką ir tu jame būni, tarp gausos medžių, ir tu tikrai jame būni, nebūni kažkur ten su mintim, žinai, bet vada miške, tada tu irgi tampa pats geriausias smūgis, nes tu būni momente, čia ir dabar. O lipant į UTME ringą, pamatant savo varžovą, ką jūs jam jaučiat? Neapykantą, ar tik tokį meilę, ar norimą pasirodyti? Sunku pasakyti, prieš Gedminą bandžiau kažkokį jungti, pačiam ringę bandžiau jungti kažkokį žvėriuką, bet supratau, kad, nu, va, tiesiog išvaiščiau tokią kaip ir energiją savo, kad išsitaškiau labiau, negu kad surinkau save ir, va, į visą energiją į kumščius sudėčiau. Tai galbūt reikia išjungti visas tas neapykantas, dar kažko dirbti su savim, su savo vidinė tavo žvėriuku ir pažadinti tą aistrą, kad aš noriu laimėti, aš noriu nugalėti. Ir tada ateis ta sėkmė. Aš asmeniškai čia. Man pasisekė, aš po kovos sugebėjau susitikti su Gedminu. Aš, ir jisai pats pasakė, kad pas jūs buvo kažkoks susikaustimas, labai pergyvenot. Ar turit kokių nors patarimų, kaip galite įveikti, kaip paprastas žmogus gali veikti save ir per tuos sunkius momentus, kad jis judėtų toliau? Tai išjungti protą, manau, tiesiog paleisti kažkokias abejonės ar tai, ką nuomonės ar kažkokią savikritika, tiesiog būti kuo ramesniam ir tas ramybė per kūną irgi nueina, kad tu atsipalaiduoji ir tavo kūno raumenys nebūna tokie, įsitemper, čia dabar aš, ne, tu, ir tas kvėpavimas, manau, ir jis yra raktas į atsipalaidavimą, kad giliai kvėpdamas ir paleisdamas tu sugrįžti į momentą ir būni ramus. Tada turėjau dabar klausimą. Metų eigose, kur jūs save matote? Ar toliau kovojantį, ar jau baigiančią sporto šaką, nežinau, pilnai atsidarę kokią stovyklėlę miške gyvenant, nežinau. Šiuo metu aš dar gyvenu mieste ir einu į sporto klubą Titanas ir dar planuoju eiti, lankyti, tobulėti, augti, nes dabar tie metai, kai aš tikiu, kad turiu daug potencijos ir tiesiog reikia pažaboti, išpildyti ją ir dirbti, daryti, sportuoti, stengtis, kovoti. Tai gal tada yra kokia nusimatanti kova ir jeigu nepaslapti su kuom? Aš norėčiau su Romualdu Auga, galbūt man reiktų prasivesti vieną antrą kovą, kad, kad būtų tikrai ta mūsų sinergija aukšto lygio ir mes demonstruotume gerą kovą, tada. O jeigu ne tik žiūrint į UTMA, kiek aplamai yra tekę kovoti varžybose, koks tai jausmas, ar tai atneša jums minėjot, kad vis tiek išeinant iš rinko visai kitokiom energijom. Kiek tokių kovų iš viso aplamai buvę? Daug, iš tikrųjų, net yra jų labai juokingų su draugais, tiesiog paprasčiausiai imtynių, žinai, patikrini viens kitą, kaip kas ir buvau nustebęs, kai toksai Mantvydas paėmė, žinai, ir aš jau galvoju, šiekėtą, žinai, uždėsiu dar kažką apeisi, žinai, čiuktis mane, hop, rankytę, tik užsuko, ir aš jau taip viščiuko sparnelį man padarė, aš toks, wow, žinai, ir, pavyzdžiui, buvo, nesvarbu, nepamenu vardo, bet irgi atsistoju, žinai, ir galvoju, aš čia palanką, žinai, jau turėsiu, paimsiu, žinai, čiuk mes pradėjom boksuotis ir aš žiūriu, kad jis mane, žinai, čia patikrino, jau taip, op, čia, ir aš, wow, nustebė, žinai, bet tai buvo, be teisėjų tiesiog, o ringas, jisai yra, kur tau konkrečiai, be jokių atsitraukimų, be ten poilsėlių, ar dar kažkokių, žinai, draugiškumo, ten tiesiog eini kaliesi ir tokių patirčių, tai kiekvienam linkiu, kad, tiesiog laužyt save, laužyt savo, žinau,
psichiką irgi viską, kad, nu, kuo daugiau tų lūžių vyksta, tuo toksai, tikiu, stipresnis tampi. O mes su kolega, čia Mhm. ne per seniausiai ginčinomės, jūs kaip sportininkas šitos sferos tikrai, manau, galite pasakyti savo nuomonę, va tie visi veitkatai. Yra nuomonė jūsų, ar tai yra sąžinga, nesąžinga, jeigu ten varžovas, pavyzdžiui, po svėrimo priauga ten 10 kg, ar tai kaip čia, iškovotas. Na, tai yra pačio asmens pasirinkimas. Aš tai matau kaip, nu, bereikalingi tokį, žinai, paleidimą savo kūno svorio, nes vis tiek tu jį atgauni ir, žinai, tu taip numetei, bet galiausiai tu vėl pasieksi ekstremumą, kad tu priauksi labai daug, tau atsiras apetitas, alkis, imti ir valgyti, nes tu prabadavai, tu nieko negėriai, nevalgiai ir dabar tau, aš galiu, ir tu taip užvalgai, kad vėl pasieki ekstremumą, kada tu, na, persivalgai. Ir yra geras pavyzdys Dovydas Rimkus, kuris, nu, vat, irgi tais ekstremumais vaikščio ir ten būdavo varžybas, tai, na, labai kūdas, pažiūriu žandus, wow, kaip jis taip, žinai. O aš tikiu, kad, va, tas, va, nu, kad kuo mažiau tų bangų būtų, tokių labai šuolių dėlių, tai, va, vis tiek mes banguojam visada ir, nes tokias padaryti, kad, nu, švelniai, ir tada tau pačiam ant savijautos nebūna kažkokių hormonų išsibalansavimo ar, nu, savijautos kažkokios kitokios pakitusios, nes tu vis laik save jauti, aš dabar privalgiau, tai truputuką, tik čia pažiūriu, kad jau pasportavau, man jau nukrito tas svoris ir va, aš vėl atsistatau. Na, o dabar unika vandens pertraukėlė. Oficialūs Success DNA podcastų rėmėjai. Na, o dabar grįžtame į epizodą. O sąžiningumo klausimų, va. Sąžininga iš varžovo pusės ar ne? Tai tokie dalykai visi. Aš, nu, žiūrint iki kokio lygio, jeigu ten 5 kilo, nu, matai, čia labai yra rizikinga iš tikrųjų pačio kovotojo, kaip asmens irgi, nes yra toks vienas man smagus tikrai buvo kovotojas, kuris, nu, vat, dėl katinimo, dėl svorio metimo per vandenį 21 metų berods paliko šį pasaulį. Dėl to, kad apsidėjo maišų, tuk, apsirengė ir varė, sportavo, darė ir gavo širdies smūgį. Tiesiog širdis nebepakėlė. Tai, žinai, čia gali ir tokių atvejų, tu pradedi žaisti su savo, na, širdimi. Čia, nes mažėjant vandens tūriui, kraujas sutirštėja ir jis pasidaro toks, kur tik ir tada gali, nu, užsikimšti kraujagyslis ir tiesiog tavo širdis net laikyti. Tai čia rizikuoju realiai su savo gyvybė. Tada klausimas irgi būtų iš praeitos Utmos, kuri vyko, kuomet Dirkšiui buvo ištiesta ranka sumušti, bet jis ignoravo ir iš karto puolė varžovą. Kaip jūs iš savo tokio požiūrio vertintumėte šitą visą situaciją? Nu, aš manau, viskas yra... Jis pats pasakė prieš kovą, kad aš gongas suskambės, aš eisiu tave žudyt, kapot, žinai. Tai... Okei, tu tiesi, bet tu tikėkės, kad jau, žinai, gali to visko būti. Jau ringas yra ta, kur, nu, jau ten, žinai, taip nepagarbu, bet nieko blogo nematau. Nieko. Taip. O asmeniškai yra tekę taip susidurti tokio situacijai? Ne, kažkaip man visi sumuša. O dabar mes vis tiek labai šokinėjom tarp kovų, gamtos. Kaip tai pavyksta viską apjungti jums į vieną gyvenimo stilių? Jūs muziką užsiemat, gamta, kovas, kaip čia negražiai pasakius, jūs baladojat. Atrodo ir taiku, ir netaiku. Kaip tai sujungiat? Tai va tas ir yra gyvenimo balansas, kai tu paragauji kažko kartaus, kas labai tau, koks pelynas, žinai, kur tu visiškai kartu, bet tada pajauti, kas yra saldu, ką reiškia turėti tą saldumą. Tai va, aš manau, va, lipdamas į ringą irgi to kartumo gaunu ir tada grodamas muzikuojamas tas saldumas, kada man Ir, nu, va, su sportu yra, nu, negali persistengti, tu negali persportuoti, nes yra tam tikras, nu, va, akademinė valanda sako, kad valanda tavo yra geriausia, kada tu išmoksti ir įsisavini visą informaciją. Paskui kas viršaus, tau tiesiog perteklius ir tu jau, kai kempinė toksai, nebetiek telpa į tave. Tai su sportu lygiai tas pats, tu tik pasportavai, padarai pertrauką,
vakarinę padarai. Ir tu va tą gauni reikiamą kiekį žinių, informacijos ir jėgos. O ką daryti kitų laikų, žinai, kada tu padarai treniruotę ir čia tarpas. Tai va ir išnaudoji, įjungi savo, galbūt, nu va, paskaitai knygą, ten pamuzikuoji. Sako, nereikia fizinio, bet labiau protinio darbo. Tuomet dar toksai klausimas gimė. Išeinant į gatvę, nežinau, pasivaikščioti, pakvėpuoti grįnu oru, pasižiūrėjus į žmonės, ko manot jiems daugiausiai trūksta šiuolaikiniam žmogui? Kaip jaunuoliai, Mhm. ko tokio pastebit tokio, kur tikrai matosi trūksta? Gal buvimo čia ir dabar, nes labai, nu, vat, į tos telefonus, į kažkur išplaukia. Ir net būna, mačiau, kad tiesiog, žinai, atvažiavo autobusas, jis kažkaip taip čiuk ir, žinai, pravažiavus. O, maniškai, žinai, pravažiavo. Toks, kur net nepastebiu, kad jam va čia va reikėjo jau, žinai, įlipti, kad kažkur nuvyktų. Ir toksai, žinai, tas buvimas momente yra raktas į sėkmę, raktas į pilną, į gausos gyvenimo būdą, į tą gyvenimą gerai, nes, nu, va čia yra visas grožis, čia ir dabar, ne kažkur, kur vakar buvo, ar kažkas, kas rytoj bus, va čia va tas kontaktas. O vat va, vis tiek nežinau, turbūt žinosit, vat va Vilniuje treniruoja Tadas Jonkus, jisai irgi taip pat va prie vidinės ramybės, jisai pasakojo, yra tylos stovyklos, kur ten visą savaitę Vipassana, taip. Teko būti. Norėjau nuvykti šiais metais iš tikrųjų, bet kažkaip, nu, vat, nepavyko. Planuoju, turbūt pavyks. Ir įdomu, šiaip smagu išjungti tai visiškai ir paleisti tiek mažai smegenys gauna trikdžių, kad tavo vidinis jutiklis taip nurimsta ir tas kiekvienas paukščiuko garsiukas, kiekvienas kažkoks toksai virpesiukas, tai taip pamalonina, nes tavo vidinis jutiklis jis toksai pasidaro skaistus, tyrus. O tada gerai, kokiose stovyklose teko būti? Kokios įdomiausios, kokias ir galite parekomenduoti? Aš buvau Tailando stovyklai Venom Training Camp, nes buvau 2 savaitės ir iš tikrųjų buvo wow, nes, nu, ten mus spaudė, ten mus taip, sako, dabar keli, 5 minutės į maišą, jau padariau, galvoju, viskas, gerai, dabar šoniai smūgai, ten 100 vieną koją, 100 kitą, padarai, tada čia ant lapkių, žinai, ir tai visiškai nuvarė, bet, nežinau, norėčiau to Lietuvoje, iš tikrųjų, kam važiuoti ten kažkur anapus, kai galima čia turėti namuose, tai dar apie stovyklas, tai Klaipėdos krašte buvo irgi viena iš smagiausių Lietuvos Muay-Thai organizacijos, federacijos tokios organizuota, tai mano trenerių Resiūno, man atrodo, pagrindiniai organizatoriai, kurie padarė Klaipėdoj tokią stovyklėlę. Irgi ten labai pavargau, nusikaliu, kad paskutinę dieną sakau, viskas, aš man per daug. Ir realiai, aš ten kažkaip susirgau ir iš paskutinės dienos neatlaikiau. Bet va tos stovyklos, nu, labai sujungia visą brandolį ir tave patys sustato į vietas. Taip, tada tuomet esat pats kultūros toksai žmogus. Labai kultūra Lietuvos, manau, tikrai jums yra pati priimtina. Tai šiuo metu vykstantis ar vykę kultūros tie protestai kažkaip pažadino jūs, ar ką manot? Taip, kai kultūros ministras paklausęs kultūros ministro, kieno yra Kremlius, jis toks pasimeta ir tai yra, nu, toks gaunasi, nu, wow, žinai, tu kaip tu gali taip atstovauti visą, nu, mus, žmonės, kurie, nu, vat, nori tos sąmonės, buvo jis toksai, žinai, kur, nu, kaip matrioška, marionetė, va, tai žodis. Tai kyla tas vidinis toksai dirgiklis, kad, nu, ne taip turi būti. Ir aš džiaugiuosi, va, kad daug žmonių supranta, tai eina, mitinguoja ir, nu, vat viešai kalba apie, kad, nu, taip negali būti, kad, nu, davai kažkaip kitaip padarom. O pats dalyvautumėt, nu, vat, vis tiek gyvenat Kaune, bet jeigu gyventumėt Vilniuje, tu dalyvautumėt tokiuose mitinguose, ar jums geriau? Mus irgi Kaune buvo, atsiprašau. Aš kažkaip nelabai pasibėjau. Nu. Dabar ilgiau gyvenu Vilniuje, tai... Taip.
Tai viskas gerai, mes Nuo Kauno. kiekvienas miestas žinokėjo ir kalbėjo, protestavo ir sakė, kad, taip, turi keisti situaciją. Ir džiaugiuosi, kad, vat, ir su miškais irgi iš tikrųjų, vat, po truputį, po mažą procentėlį, bet jau vat, girių inspekcijos, pavyzdžiui, žodis jau yra girdimas, jau bent keli politikai irgi atsako, pasisako, kad jūs kalbėkit, sakykit, mes irgi už jūs, su jumis. Tai aš džiaugiuosi, vat, irgi, nes Lietuvoje miškai labai labai stipriai kertami ir, vat, o miškai esame mes irgi, tai yra mūsų dalis ir jeigu mes ją žalojam, nakom ir tik tai iš jos imam, tai ne, ne taip turi būti. Jei nepaslaptis tuomet, kokia jums giraitė ar miškelis toksai, kur labiausiai patiko būti, kur daugiausiai energijos pasisėmėt? Geras klausimas. Iš tikrųjų, atgrybaut šiuo metu važiuoju Kazlų Rūdos miške ir su dviračiu į Kačerginės pamiškę, toks yra palei Nemuną. Taip pat patinka prie Kauno marių Girionių miškas. Tada prie Kauno marių yra Gastilionio atodanga. Ten tokia irgi ypatinga vietelė, kur su myslėm. Taip, šupt, atvėti, tai myslę užduoda. Koks čia paukščiukas gali būti, žinai, tik užuonas duoda ir tada tikrai taip, susibastai, pažiūri kitoj pusį. Ir atsakymas. Ir šiaip pati ta atodanga labai tokia visas marių akvariumas, matosi. Tada Lietuvos masteliu, tai man Šimonių giria labai šventąją, darėm kelis kartus, teko plaukti. Vištyčio ežeras, tas prie Kaliningrado sritis, teko būti rezervate Vištyčio, tai irgi, įspūdinga patirtis pasivaikščioti, tom sengiriam, saugomom teritorijom. Marcinkonių miškas irgi tas toks vienas iš auksinių Lietuvos vietelių. Tuomet norint žmogui pradėti tą kelionę su gamta, eiliniam Vilniečiui, kaip minėjot, kuris yra įnikęs į telefoną, jis nusprendžia mesti ir keliauti į mišką. Nežinau, ką galėtumėt jam patarti? Tiesiog įtraukti į savo gyvenimą daugiau tos gyvos materijos, gyvasties. Ir tai gali būti arbata, gali tai būti augintinis. Tas, kas žinai tau, su kuo santykį mesgi. Nes su kokiu stalu, ką tu čia, žinai, užmėgsi. Bet su kokiu gyvūnu, jau tu turi prižiūrėti, turi jo rūpintis, sutvarkyti po jo reikalus ir, tai mus ir augina, manau. Šiaip mačiau neseniai buvo įsidėję Instagramą, ten, kur Kaune yra prie tilto, ten treniruoklių, bet ne tai, kad treniruoklių, o kliūčių trasa, Taip. Kaip pavyko atrasti tokius dalykus? Tai visai, taip, su dviračiu aš išminu ir Panemunės Šilų, taip, minant ir nusileidus nuo 3 mergelių tilto, ten taip čikti žiūri, wow, kažkoks naujovė, žinai, man net neregėta. Nors aš ten lik ir važiavau, dar kažką ir taip sustoju ir, džiaugiuosi, kad tokių atsiranda partnerių, rėmėjų ar kažkokių žmonių, kurie geranoriškai viešai pastato be jokio užmokesčio ar noro gauti atgal, tiesiog ima ir duoda, dalinasi. Tai man taip iš karto yra gerų, kokybiškų, daug to einu lipi ir wow, kaip toks atradimas. Tai pačiam irgi tada aš atrandu ir taip pasidžiaugiu, tai kažkaip noriu ir su aplinkiais pasidžiaugti to malonumu. Jis viešai prieinamas, gali bet kas. Nes tai dėka jūsų, aš kaip tik savaitgalį šiandien išvažiuoju atgal į Kauną, savaitgalį namuose praleisti, tikrai bus kompanijos, noriu su kompanija ten nueiti ir dėl to labai įdomu ir dėkingas už tai. O sakėt, važiavo su dviračiu ir pamatėt, tada klausimas, su dviračiu, kai važiuojat, jūs turit kokį maršrutą ar tiesiog, kad šiandien važiuoju su dviračiu ir kur akis veda, ten važiuoju? Individualiai, kai vairuoju, tai tiesiog kaip akis meta, nes kažkaip bandau kuo paprasčiau, tiesiog kur man įdomiau, kur koks posūkis toks įdomesnis, kur ten pralysti, nes turiu gravel dviratį, su kurio galima nalėti tiek per žolę, tiek per gruntą ir įvairias dangas. O grupiniai raidai būna, kur jau 10 žmonių arba 3 su draugais. Tai tada išsirenka maršrutą, kur draugas turi tokį kompiuteriuką ir jo pagalba ten žinom jau kur kaip kas geriausia. Kadangi didesni maršrutai, tai tiesiog per daug nenugrybauti. Šiaip Lietuvoje vis ta dviračių kultūra vis populiarėja. Tai
tiek mano gimtajame mieste Panevėžyje yra nemaža grupė žmonių, kurie daro didelius maršrutus, tiek buvo ne per seniausiai iš Palangos į Panevėžį važiavo su dviračiu, tai jūs pats norėtumėte į tokią ilgesnę kelionę su dviračiu, kad ir su grupe ar pats, tai kaip jūs... Taip, aš, susirinkinėjau iš dalių savo automobiliuką, kemperiuką, kuriam va tilps dviratis. Ir va tikslas yra kažkur truputį pavažiuoti, gal į mišką, galbūt į Neringos kraštą. Ir tiesiog paraidinti, apsuku ratuką, vėl pasiparkuoju mašinoje dviratį, kad neišneštų. ir va taip keliauti, žinai, dar kol kas, tai va, čia vietom suku ratus, bet jau kyla vienis noras, tiesiog jau, susipažinau, kas daugiau, kur toliau. Tai džiaugiuosi, kad yra tų bendruomenių, kurios irgi mina. Pavyzdžiui, užpraeitą savaitgalį tą pačią Neringą buvo, kas minė grupė. Tai tiesiog jau iš to, kad galiu, turiu, tai ir kooperuojasi su irgi bendraminčiais, kurie taip pat mina. Ir tuomet ateina žiema ir visi sveikuoliai šoka į upes šaltas. Tai kaip jūs vertinate tokius dalykus? Ar čia yra, kaip sakyt, gudrus, toksai visą gyvenimą sėdėjai šiltai, ir dabar nusprendė tiesiog eiti ir šokti į upę. Tai toksai būtų iš manęs klausimas, ar yra pasiruošimas tokiam va dalykui, ar tu tiesiog gali eiti ir šokti jau? Irgi rizikuoji, kad tau sutrauks mėšlungį, galbūt ir širdelė kažkiek suspaustai, reikia truputį padaryti tos prasikvėpavimus ir nusiteikti, pasiruošti prieš tą šaltį. Bet tai labai sveika, iš tikrųjų, tai wow, tiek tavo baltųjų ląstelių ir kūno kūnelių išskiria kūnas ir jis tau labai regeneruojasi, tiek raumenys, viskas ir toks psichologiškai tau irgi pralaužia, kad tu išbūt, neišlysti, tai kažkaip tik apsišlapinti, tai kaip iščiukas pabėgi. Ne, pabūk bent 3 minutės, o tada, žinai. Ir aš tikiu, kad, ir manau, kad reikalingas kiekvienam tokiam žygdarbiui tas nusiteikimas, pasiruošimas, kad tu savęs nežalotum, o kaip tik suteiktum naudą savo kūnui. Jūs pats dažnai vaikštot į, leiskim, eketės būnat, pasidarot kokiam upelį dar kažką? Šiuo metu man tiesiog neišeina į upę, nes negyvenu prie jos, tai po šaltų dušų palendu, toks labai geras būna rytinis prasibudinimas. Bet taip, vasarą ar kai keliauju, turėdamas galimybę, būtinai man kažkaip, iš ryto nusiplauti savo kūną, apsivalyti po miego, vienas iš tų rytinių praktikų. O kalbant apie atėjimą žiemos atvan, vis tiek važinėja daug su dviračiu. Kažkas dviratį pakeis, ar vis tiek per sniegą važinėsit? Manau, pakeis bėgimas. Ta žiema dabar Lietuvoje tokia keista. Aš yra netoli gyvenu Kauno botanikos sodo, kur užšalus ledui aš būnu pirmas, kuris pasiema pačiūžas ir tikrina tą ledo gylį. Ir anais metais tai buvo įdomu, nes dar, žinai, čiuoži ir jis taip lūžinėja ir taip girdi. Ir wow, galvoju, ar įlūšia. Ir tas toksai, tai nebūtų baisu, bet to pačiu ir įdomu, nes be tos baimės nebūtų ir įdomu. Ir kažkaip patikrinau viską ir tada jaučiu, kad žmonės pamatė, kad viskas gerai, laiko ledas, tvirtas, taip pradėjo jungtis, tai vieni, tai kiti, žinai, ir toks pradėjo hokejų dar pažaidėm, labai, žiemos man viena iš pramogų, čia žinėjimas ant ledo. Tokia kur, O kaip su bėgimų draugavimas? Patinka, nepatinka? Patinka, iš tikrųjų, pradėjau mėgti, kai kvepavimas ir kūnas susitvarkė, tai kažkaip nėra tos pompos tokios greitos, tai visai eini tą tokį flow vadinamą, kada tu tau iškvepi ir toksai mėgaujasi tuo pagreitintų kvepavimo ritmu. O jūs į bėgimą žiūrit kaip į sportą, ar kaip labiau meditacijos forma, pabuvimas pats su savim, su savo mintim? Kaip jums išeina? Viename, manau, tai ir sportas, nes tu padidini savo širdies ritmą ir tuo pačiu gaunas, kad meditacija. Aplamai visas gyvenimas yra toks. Meditacija, toks, kuo mažiau to tokio blaškymosi, kažkokių trikdžių ar,
bereikalingo proto naudojimo. To jo nereikia tiesiog. Išjungti jį. Ir leisk širdžiai atsiverti. Tai pabaigai tada toksai klausimėlis, kokį patarimą galėtume duoti šiuolaikiniam jaunimui? Sportuokit. Vat sportas iš tikrųjų viską sutvarko. Kūną, hormonus, mytybą, miegą. Absoliučiai, manau, pats geriausias vaistas yra sportas. Ir su juo ateis visi gyvenimo malonumai, sėkmės. Nes sveikame kūne, sveika siela. Dėkui už pokalbį tada. Ir tada lauktuvių turim. Labai malonu. Kaip minėjau, esat arbatų mėgėjas, tai va, kinietiška juoda arbata. Va, nelabai kur nusipirkti jau įmanoma, bet... Dinan, blek, labai gerai. Reikia gal. Super, ir aš jums turiu. O, čia pakibau. Aš jums turiu lietuviškos arbatėlės, ne kinietiškas, o lietuviškos kanapėlės, kanapių žiedai. Iš Lietuvos ūkio. Ir jų rūšių. Yra ir 4, bet šį kartą tik 3 turiu. Prašom, skanaus. Tai va, taip pat dar tikiuosi esat girdėję apie NOK. Taip. Taip, tai išturim jum. O, Šiek tiek treniruotės. Kaip tik į treniruotės. wow. Ne, ką dydį tik tai reikės pažiūrėti. Manau, kaip tik. Kaip ant manęs. Dėkui, buvo labai malonu. Dėkui. Dėkui jums.